кто нахрен шмотал? Ты че уж сколько босс эти дерьминей? Не подъехал, не лезь ты. Дирбу, ну, ока. Каз х. Ну, шкни сумотину с вершлянем этой головой. Ну, как скиртумас на мере. А ты гарас, ну. Ну, я. Кой вообще не спею удар батуре, аж вроде неком не рекалингас, ну. Ну, так алтав и герё, жинок. Лайсвес, неком тесентис не рейки, моралу клавси, то аж вах, поклювок. Klausyk šitą, Oskarai, gal tu galėtum vyno bargam, bet pažiūrėjau pigiausio tik tai. Na, dėžda. Aš supranti, čia turiu... Jokių skolų. Jokių skolų. Paskui vėl krūvinas vaikščiosi. Alaus. Už visus. Už visus. Na, pažiūrėsim. Duok jam. Alaus butelį. Tau. Oi, jergutėliau. Iš Kolombos prie savivaldybės nurovei, ką? Ar gražu? Gražu, gražu. Vis tiek nėra kas dovanoja. Uh-huh. Nu. Bet pats tai turi kam dovanot. Norisi saldaus? Žinai, kai nervinuosi, visą laiką kertu ką nors saldaus. Padeda. O dėl ko nervinės, kas yra? Oi, Henrikai, be protinas darbė. Ne akimirkai negaliu atsitraukti. Dabar spjoviau, atjungiau telefoną ir pasakiau, viskas, kol nesuvalgysiu desertų ir neišgersiu kavos, atgal negrįšiu. Bruni, iš proto galima išeiti. Jeigu kokios problemos, gali kreiptis į mane? Pirma, buvo toksai žmogus. Valentas Leonas. Leonas Valentas. Keistas toksai, bet malonus. Nori keletą savaičių savo sunėną pas mus palikti. Jo tėvai kažkur dingo, policija ieško. Tai prašė vaiką prižiūrėti, kol suras tėvus. Kyšį net siūlė. Palauk, nesupratau, kas čia per istorija? Oi, liūdna istorija. Matai, aš tikrai visiems padėčiau, tikrai. Bet taisyklės yra taisyklės. O jis nori kuo tyliau, kad niekas nesužinotų. Nežinau, gal tam vaikui kas grėsia. Man tylėti prisakė. Nu ne, nu čia dabar. Tik tu nedaryk skubotų sprendimų, gerai? Ir reikėjo pasakyti, kad čia vaikų namai ne viešbutis. Tai aš jiem lygiai tą patį ir sakiau. Oi, nežinau. Gal atsikabins, gal suprato, gal kažkur kitur kreipsis. Žinai, bet jeigu tiesa, tai vaiko gaila. Va, va, va. Tau visų gaila. Nors tiesą pasakius, va, todėl tu man ir patinki. Tu kaip motina Teresė. Ir vaivos veikutės vagaila. Nors aš manau, kad čia tu padarėjai klaidą. Žinai, kas dėl vaivos, tai čia antras mano galvos skausmas. Aš negaliu jos nepriimti. Man mirtinai reikalinga pagalba. Ar žinai, jinai kažkokia naivoka? Ne tik naivoka. Nepatyrų, su vaikais nemoka. Nežinau. Nu, gal išmoks. Ir tu negalvau, kad veikus dabar puls remti mūsų vaikų namus. Jis mokyklą remontuos, nes ten jo vaikelis mokos. Ai, man ir žmonių reikia. Nu, kodėl nepabandžius, ką? Tegu mergaitė pasižiūri iš vidaus, kaip atrodo visa realybė. Gal tai tu šį peršnekės? Na, ką aš prarasiu, ką? Ha? Na, taip. Nu taip, tikro vyro vertas darbas. Radai užsiemimą, ne? Bent jau neapsimetinėjau geriausių pasaulio trenerių. Tai kad dar geresnis parduotuviai dirba. Gal tu man dar žolytę galėtum nupjaut, ką?
Gal to runda paduot, ką išdegins viską? Gerai, gerai. Nėra ko rėstis. Vis geriau negu kur ten pakrūmėse vyną maukti. Tu, Oskarai, beje, jeigu krepšinio pasilgsi, tai atsišauka, nors sugalvosim. Žinai, kad čia vienas verslininkas nori naują parduotuvę statyti? Manau, kad čia darbo visiems atsirastų, jeigu jau tai bus. Veikus toks girdėjai. Tas rimtas žmogus, jeigu jau ko pradeda, tai pabaigė. Ten net vaciui darbo atsirastų. Tau jau tikrai kažkas įdomiau nuskils. Mano pasiūlymas galioja. O smulkesnių nebus? Kitą kartą nurašysi. Pagalvok, Barkauskai. Galiu parūkyti? Ką? Parūkyti. Kobe, aš lauksiu rudens. Bus tas ruduo. O jeigu tie žasinai mėsininkai lys, tai nenusileisk. Pranešk kaip nors. Ačiū, Kobe. Na, ką čia, ačiū. Tu kaip pavarai. Gerai, eisiu, aš jau laukia manęs turbūt. Davai. Kobe. Na, tai kas atsitiko? Nieko neatsitiko. Tikrai? Mačiut, aš noriu vienas pabūti. Aš irgi dažnai noriu pabūti viena. Bet vis dėlto kas yra? O tu ką negirdėjai, kad tėvas pasakė? O ką jis pasakė? Kad galiu dingti iš namų ir iki iš mane į tą smirdantį vaiknamį. Na, gal ne visai jis tai pasakė. Jis tiesiog nori, kad tu pakeistum savo elgesį. Ir dabar iškėlė tam tikras sąlygas. Dievuš ant jo tos sąlygų. Tegu į save pasižiūrė. Indus dar liepia plauti. Atvirai pasakius, aš su juo sutinku. Man irgi nepatinka, kaip tu elgies. Tu pasidarei grubus, nesimokai, šiurkštus. Bet kada aš su tavim grubiai kalbėjau? Mielasis, ne dviese mes gyvenam, o kaip tu elgiesi su savo seserim, koks tu šiurkštus. Aš jau nekalbu, kaip tu bendrauji su tėvu. Tu pats kaltas, sasilas. Žinai ką, mielasis, jeigu tu taip vadinsi savo tėvą, aš irgi pakeisiu tave santykį. Bet močiute. Aš tavęs negazdinu. Tiesiog įspėjau. Na va, telefoną mano turit. Direktorė kur surast, irgi žinot, jeigu ką. Žinot, nu maža ką, bet su tais balvonais visko gali būti. Oi, oi, nedaug dieve, manau, kad neprireiks jokios pagalbos. Kai dabar šitiek darbų laukai kviečia, taip. Stogą reikia dengti. Nieko. Viskas bus gerai, ar ne? Manau, kad čia vyras rimtas, bus geras darbininkas, padėsi man.
Ar ne taip? Pamiršau, koks ten tavo vardas. Kobe, sakiau jau. Šudobė, nu vardą turi ar neturi? Sakyk, koks tikras. Erikas. Na va, Erikai. Kobe, šmobė. Manau, sutarsim, aš žmogus paprastas, man tavo, žinok, pravardės nebeįdomios, bet žinok, aš teisingas. Dirbsi, viskas bus gerai. Ir man, žinai, ten jokių štučkų su alum ir mergičkom. Dar ko, o pamėtyt galėsiu? Ką pamėtyt? Galėsi, galėsi, klausyk tavegi į šeimą, atiduodavau ne į krepšinio komandą. Bet man vis tiek reikia treniruotis. Oi, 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 pasitreniruosiu, pasitreniruosiu. Stogą padengsim kartu ir pasitreniruosiu. Žinai, Kalucko, aš to tik tai pasakysiu, tu ten per daug nekelk uodegos, tu ten nuosės neriesk, čia tau nevaiknamis į tokius puikius namus eini, tokie puikų žmonės. Va, imk, kelionė. Gerai, gerai, Licitė, ačiū tau labai už viską. Tai nu? Ką? Einam, einam, viskas. Pasiskambinsim. Einam, einam, einam. Karieta paduota. Pasikalbėsim. Ačiū tau dar kartą. Viskas bus gerai, nesijaudink. Tvirtas vyras, galėsim nudirbti daug darbų. O jūs čia dabar ko? Dinkit staigiai iš čia. Kam pasakiau, dinkit iš čia. Ar girdėjai? Užjokai, palaukit. Palaukit.